Pasaulis pagal moteris Labadiena visiems, eterija žinių radijas laida Pasaulis pagal moteris, aš Aldana Vilutytė ir svečiasi istorikas profesorius Alfredas Bumblauskas. Sveiki. Labai. Labai noriu perskaityti vieną dalyką, kurį Wikipedijoje radau. Tai yra Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatas, Simono Daukanto literatūrinės premijos laureatas, Lietuvos Respublikos Vytauto didžiojo ordino riterio kryžiaus, Belgijos karūnos ordino komandoro kryžiaus, Lenkijos Respublikos ordino užnuopelnus, Lenkijos Respublikai riterio karininko ir komandoro kryžių kavalierius. O Landijos dar praleidau. Jūs <laughs> dar ką praleidau. Tai, tai mano pirmas klausimas turbūt, tai kuo gyvenote šiandien, gerbiamas kavalierių? <laughs> Nu, Atikėjau pas jūs iš mažo teatro, kur galvojate, galvojate, nu, intriguojate projekte, istorija, teatras ir, žodžiu, ką tik debatavau ir šiek tiek net vėlopas, pastamsta. Tai tu ir gyvenam? Gyvenam, nu, universiteto, kultūros, istorijos ir antropologijos studijų programos, kultūros istorijos ir istorijos teorijos katedros problemų. Taip, atsakyčiau. Tai... Galima spręsti, kad jūs esate darboholikas. O, nesuprasi, ne, nežinau. Kaip tik galvočiau, kad dažniau tinginys esu, o ne darboholikas, nes labai sunku atskirti, kai tampa ne, hobis darbų. Man Tad atrodo, nieks nebeaišku, ar čia darboholikas, o ne darboholikas. Bet man atrodo, tinginių darboholikų yra labai daug. Nes jie, jiems atrodo, kad tie tinginiai juos graužia priekašti ir tada jie labai daug dirba. Bet visada svajoja palisėti. Ar taip nėra? <laughs> Gal kažkiek yra teisybės, bet aš jau keliinti metai turiu kažkokią rūpiutį, pasidarau savo laisvą ir, ir gerą. Griežtai pasakote, kad jūsų nebus. Ir, ir, ir važiuoja tik tai su gera knyga, stengiasi net atsirinkti, kad tai būtų viena. Viena knyga ir mėnesį. Ir mėnesį perskaitai, bet ta tokia, kur jau ne šiaip informaciją, o nori. Literatūrė, grožinė literatūra, ar ne? Iš dalies grožinė, bet ne tik. Aš jau šią va, pernai vasarą skaičiau Sliuskino žydų šimtmetį. Tai yra ne, ne grožinė. Bet tai yra darbas, tai yra ne polisės. Ar o, pas jūs nėra ribos tarp darbo ir polisės? Ne, ne, nežinau. Nu tai yra, yra didžiulis džiaugsmas gera tekstas skaityti. O grožinė literatūra, randate laiko, poreikis yra. Nu, o šia, šią vasarą skaičiau Tomasą Kalausko, Miltinį. Bet tai ne romanas, o romanai. <laughs> Na, nu, romanai, nu... Pasakyti, aš taip jau nebeskiu. Koelio romanus esu skaitęs, bet dėl mados. Mm. Žinau, kad jie visi skaito, reikia žinoti kažką. Šiaip iš tokių nesu ne nes, po. Na, nu, ką tik perskaičiau, Vyvaškėvičiaus dramų Madagaskaras. Bet irgi taip pat dėl darbo. Dėl šitą jo. projektų, kurį minėjau. Bet gal nėra blogai, kai darbas susijęs su malonumais, su kultūra, literatūra. Kad... Nu, tai čia yra. Taigi ir laisvalaikis, bet iš to yra naudos. Nu antikos laikų, tai yra didysis privalomumas. Ar jaučiate kai... savo vietoje? Būdamas istorikų ir kitokių istorikų negu kiti. Bent jau toks jūsų įvaizdis yra. Jūs esate baltavarnai istorikų tarpe. Bet turbūt reikėtų klausti kitų tų istorikų. Šiaip dažniausiai nenoriu taip sakyti, nes mano sukurta katedra, kurią jau minėjau, jo kartu ir aš esu. Daug, manau, kad daug energijos atidavęs, kad ir fakultetas būtų po sovietikos mm. laikų ateitų į šio laikinę būseną. Ten aš turiu daug bendraminčių, dėl to netrėčiau laikyti, kad aš esu Baltą Varną, bent jau Vilnius universitete. O sakyk, kitas e, toks sukurtas paveikslas istoriko sėdinčio biblioteko arba namuose apsikrovusio durkėtomis knygomis kažko visą laiką rašančio, skaitančio, ar tai yra mitas? Ar jūs greunate tą mitą savo, savo asmenybę? Ar tokia ir yra jūsų kasdienybė, kurios mes nematome per televiziją? <laughs> Iš dalies gal yra tokia, kokios ir nesimato per televiziją, yra to. Bet nėra vien tai, kad sėdėtum ir kūvos mm. nepakeltum. Man tai niekada tok, tokia istorija nežavė. Visas žavėjus toks yra Olandų istorikas, pasaulinio masto Johanas Heizinga, kuris yra parašęs. Viduromžių rūdenį, homoliūdens, nu, garsų veikalų. Erasmo Ratardamiečio biografijas yra sakęs, kad aš dirbu dieną keturias valandas ir dėkuoju tokiai archyvistų, dama ir, ir misteris buvo pora, kur jam surinkusi visus medžiagus. Medžiaga jam reikia tik skaityti tos šito šaltinius ir galvoti. O tai jūs turite tokius asistentus, kuriems surinka medžiaga, tai jūsų gal studentai ar kolegos. Iš esmės, iš dalies aš esu sukūręs savo tokią studijų sistemą, kad mes nemėgstų stu... egzaminuoti studentų, ką pat žinau. Mm -hmm. Mes dirbam kartu su studentais. Jūs ne... dalinatės ir... informaciją. Ir, ir, ir studentai turi dirbti taip, kad ko aš nežinau. Ir tada žinai, kad jau kai ką sužinoja kitku. Skačiau, kad jūs galvojate būti aktoriumi. Tiesa? Na tokia rožinė buvo tolima, tolima iliuzija, kuriuos net nepradėjau realizuoti ir gyventi. O jums atrodo, kad jūs ją šiek tiek realizuojate? Jūsų visuomeninė veikla, jūsų būdas, kaip jūs kalbate, kokią formą jūs kalbate apie istoriją, televiziniai projektai, visgi tokio aktorinio darbo tame yra? <gülėmė> Tam tikras vaidmuo. Džiugu, kad taip vertinat ir taip norėčiau būti vertinamas. Visą laiką ir istorijografijoje reikalauju dramos atradimų, mm. dramaturginio santykių su tekstu, negi mokslėme tekste. Problemos taip. formulavimas, kur dramaturgija, į ką vedi? Čia klausimas yra pastogus. Tai tam istorija, dramoji, drama istorijoje, šie žodžiai man labai artimi. Mes būtovės lipinių ciklo visi esame sukūrę tokių, gali sakyti, pavadinimų. Nu, tai štai. Tai man teatro pasaulis į savai miriai įdomus, nes tai yra toks vietoj, aukštos prabos teatras yra iš tikrųjų kažkas demirgiško, tokio. čia kuriamas pasaulis. O jūs turite laiko vaikščioti spektaklius? Dabar vis dažniau. Tai Dėl gerai? to, kad teatro atveju. Atsig... Ar tai susijęs su jūsų teatro. darbu? Ar ne? Ar nebūtinai? Iš dalies taip. Dėl to, kad aiškėja, kad iš... Daktarį Šutinį nes tyrimų, kad elitinis menas nėra lietujo tapatybėse Aha. formulėse. Jo beveik nėra. Tai kaip čia yra, miliai? Profesionalus menas lyg tai savaime jis turi savo vertę, žinom, didžiuosius kuriejus, kad ten pačiam teatre nekrošius stuminas ar kuršunovas ar ne, o jų tapatybė nėra. Teatras net stovauja lietuviškojo, na, nu, pavadinkime, vaizdinio. Sudėdama į dalį. Kodėl taip yra? O man tas pradėjo dominti reikalas ir dabar, arba kuo toliau, tu labiau kažkaip įsitrauk. Neretai. O jeigu kalbam apie tai, man visą ką buvo. Sakykit, jeigu aš klystu, bet pasaulio istorijoje, nebūtinai ne tik Lietuva, gal Baltijos šalis visgi neturėjo žmonių, garsų, kultūros žmonių garsų visame pasaulyje. Ar, ar aš klystu, ar aš ko nors nežinau. Jeigu kalbėtume apie Čiulionį, tai ne visai yra tai, kad jisai tikrai buvo garsus visam pasauliu. Ir kodėl taip yra? Maža tauta ar mūsų neturėjimas, nežinau, anksčiau kultūros rašto. Na nu, čia daug priežasčių yra, bet šiaip pagrindinė priežastis yra tai, kad kai pasaulis įžengiai moderniosius laikus, uh -huh. kurie ir sukuria tą kultūros herojų, kur taip būtų ir menekų. Ar, ar, ar literatūroje, sakykime, dar viduramžiais turbūt nieks taip gerai ne, nežinojo nei Homero, nei Virgilijos turbūt. Ta Renesansas padarė, kuo artėjai į moderniosius laikus tą permastomą ir kultūros istoriją, vardai atrandami iškilus fenomenai. Tai va, Lietuva žengė moderniosius laikus gį žiaurioj provincijoje Rusijos imperijos. Pati Rusija buvo gį periferija. Jau tas penkisdešimtmetis po Aleksandro II reformų, po baudžiovos panaikinimo, iki pirmojo pasaulinio karo, tai yra penkisdešimt metų. Čia man pačiam atradimas yra. Visa didžioji Rusų kultūra suitalo pa penkisdešimtis tai metų. Viskas. Iki to nulis, o po to Stalinas ir visi didieji, kurie arba Siberija, arba migracijų, arba nužudyti ir taip toliau. Tai štai, kai tą ta supranti, tai tada nu, nėra ko pergyvent per daug. Mūsų dešimtmetis, be galo intensyvos, ketvirtas dešimtmetis, nuo 1931 metų, per dešimt metų, ką Lietuva pasiekė, tai viso istorijų to ir nebuvo pasiekusi. Tai iš tikrųjų turbūt skleidėsi didėjai dalykai. Nu, vien mes dabar pamatom krepšinį. Nuo po to žiūriu dabar, kad jau šį, dar penkiasdešimt metų po to visi laikosi ant lubino epochos. Ir krepšinis tapo tapatybės dalimi, neturiu įrodinėti. Tai. tai o ko dar? Vėrėsi visos erdvėse, lietuvių kažkokia potencialas jaučiasi. Tai jeigu taip, tai būtume sulaukę. Nes mūsų žymenybės yra kitur. Nu, kad jau nu, kur? Nu, kas tik nori? Čia nu, Zanas Bronsonas. Nu, nu taip. Visa mūsų litvakų kompanija. Ką tik aplaukėm nemonų, Ir apie kažkiek, apie Selingerį, kurio tėvas nuo šakiu ar nuo tavragėjęs kelio romanas. Ta, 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 ta. Kelio. Filmas Deniso Hopperio, Easy Rider, garso Tatelis, John Keit tai ir Kraulė Daitis. Bet mes labai ieškome tų lietų, mes labai ieškome yra poreikis kažkaip patvirtinti, kad tikrai mes nesame užsidari ir nesame tokie maži ir kad mūsų yra visame pasaulyje. Tai, tai grį... įrodymas yra, kad mūsų žmonės ne mažiau talentingi nei, nei kaip. Čia tas yra įrodymas. Bet kuriems vičiam pasaulyje pasidaro žvaigždėjim. O čia, nu ką darysi, tokios sąlygos buvo istorijoje. Taip, nekokios. Ne, ne <laughs> Na, nu, turbūt, nu vis tiek, nu įsivaizdavau jums. Per pastarosius du šimtus metų mes kokį šimtą penkiasdešimt metų esame nelaisvini, nu, tai ką norite? Taip, taip, taip. O sakykite, man atrodo, jūsų kolega yra istorikas Gudavičius, profesorius pasakęs, pavadinęs netgi Lietuvos istoriją, tai atsilikimo istorija. Tai apie tai mes dabar šiek tiek šnekam, ar ne? Tai yra pasiekmes tos mūsų visos okupacijos ir visų... Štai čia tik nereikėtų supaprastinti profesoriaus mintyjas. Atsilikimą galima pritaikyti vis, visiems regionams, kur yra toli nuo civilizacijos. Civilizacijos žydinių. Mhm. Pas profesoriai ir pati Lietuvos istorija yra vienas netskyrius, labai anksty. Civilizacijos žydinių prieartėjimas. Roma ir atsiranda Romos monetos. Tai štai. Romo civilizacija, o mes kuo toliau nuo Romos, tu esi labiau atsilikęs. Nį nieko nebadarysi. Tokia yra istorija. Niekas dar nėra sugalvojęs civilizacijų žydinių, kur nors ten tundroje ar, ar prie ledinuotų vandeninų. Ten žmonės kaunasi dėl išlikimo su gamta. Ma, ja čia jau profesorius tą turi galvoje. Labai dažnai pasigaunama, kad čia niekinama Lietuvos istorija. Nu, visą laiką Gudačius pirmas ir vienintelis Lietuvą pamatė pasaulio visojo visumoje. Ir tas yra milžiniškas postumis istorijos mūsų mokslui. E, kadangi pradėjom kalbėti apie profesorių, man visada, visada buvo smalsu, kad jūsų formatas arba išėties pozicija laidos būtų vis lepiniai. Tie vis tiek jinai buvo populiari, man tai patrodo sudomino tuo, kad jūs labai aistringai, aršiai, karštai ginčijotės. Tai buvo diskusijų, ginčių forma pateikta istorija. Ar tai buvo režisieriaus sumanimas? Ar visgi tai išsivystė iš jūsų pačių gyvenimo, tai yra jūsų arčių ginčių apie istoriją virtuviai, kabinetuose, katedruose, naktiniai kažkokie pašnekėsiai, kurie ir, ir tokį sprendimą parinko jūsų laidai? Na, aišku, vis dėlto reikia pasakyti, kad pirmas jūsų atsakymas ir yra teisingas. Aišku, viskas, nusakykime, beveik viskas priklauso nuo rašysterijos algių galimybės. Jau pasakės, kad jis pamatė mūsų mokiniškas laidelės tokias, kurios jau buvo 88 metų rūdienį atsirado. Uh -huh. Jis sako, matau medžiagą, bet nematau laidos. Švelgiau galinių žodžiai. Na štai, tai jis, kurį iš mūsų, iš, iš, iš tos tokio pašnekėsių padarė dramaturginį formatą. Jis netgi kartuodavo savo mokytojos Knebel dramaturginės uh -huh. arba konfliktinės dramaturgijos savoką. Konfliktinė dramaturginė, bet kokia. Tai ir tada, nu, ir iš, iš, iš bent jau iš manęs padarė, nusiekė padaryti artistą, nes mes su Gudavičiu šiaip nesiginčėjomgi. Bent jau tai, kai aš tapau Gudavičiaus šalininkų, nebebuvo ko ginčytis. Bet aš turėjau suvaidinti visą laiką personažą, kuris ginčijasi. Tai štai, nu, kai kad asekdaus, as kai kad gal nelabai. Jeigu aš matau, kad esi, tam žmogui pasirodo, kad tu esi klausiukas, tai ne kitų ne, nežinai. Tai jeigu aš atrodo klausiukas, tai blogai vaidinu reiškia. Aš turiu nebūti klausiukas, aš turiu būti pozicijos reiškėjas per klausimą, per pauzę. Dar kaip nors. Na, nu, aišku, pradžioj ginčiai nutrūko jau seniai sugudavšių. Aišku, kažkada aš buvau ginčiaus, nes aš buvau atėjęs iš tos, kaip dar vadinu, Baltu Atlantidos našlaičių frakcijos visos istorinės. Turim vilčių, kad kažkokia ta balto aiščių didinga civilizacija buvo. Iš, iš tokio flanko atėjau. Ir Sugudavičius man iš tikrųjų labai stipriai apravėjo visas mano pažiūrų dirvonų. Tai tiesa, surandama vis tiek diskusijų metu yra faktai, bet tie faktai nėra e, grina tiesa. Visgi yra prielaidos interpretacijos. Tai... Na, be abejo, nu, faktas yra pats savaime jis nieko dar nesako. Jis neturi gyvybės, gyvy. jis yra faktų grandinė, kažkokį teiginio formulavimą, nes tos tai, pamatom. Taip, tai, bet tai, tai kaip suprasti, istorija yra istorijų interpretacija. Baby, istorijos interpretacija. Ta, istorijos faktų interpretacija. Ar galima jūs vadinti istorijos filosofu? O, tiek nedryšiau sakyti. Visada žinojau, kad istorijos filosofijos per mažai yra mūsų historiografijoje. Bet pats savęs taip nedrįščiau vadinti, nes niekada nekūriau ne, ne kažkokios tai sistemos. Juolabiau, kad istorijos filosofija, kaip tokia, dažnai su mano bičiuliu Mariu Povilu Šaulauzku, filosofijos kataros vedėjų, jis, aš manau, kad jis teisus yra, kad yra į filosofų kompetenciją, o ne tiek istorikų. Aš aišku, šiek tiek nenoriu sutikti iki galo, nes mes patys istorikai susikūrėm savo kūrybos, tikslų ir metodų samprata, kuri nebūtinai su filosofais yra tiesiog iš jų paimam mm. nišų daržo. Bet šiaip istorijos filosofija yra labiau filosofija negu istorija. Tai jūs dažnai vartojate žodį dramaturgija kūryba. Ar galima pasakyti, kad jūs žaidžiate arba kuriate faktais ir, ir sukuriate savo literatūrą? Galima taip sakyti, dėl to, kad. Autorinę kūrybą? Taip, turbūt. Turbūt taip ir yra, nes Objektyvios istorijos jau seniai žymiausias turbūt Europos istorijos teoretikas, bent jau iš mano varpinės žiūrinti, Jonas Irūzenas seniai yra pagrindės, kad objektyvios istorijos nėra ir būti negali. Visa istorija ir yra subjektyviai. Kaip atsiranda objektyvumas dviejų subjektų dialogai? Žinote, aš prisimiau vieną, vieną tokią iš savo gyvenimo istoriją. Aš važiavau į Skridau Petarburgą ir važiavau ruostą su taksi. Taksistas paklausė kurias kredu pasakau į Petarburgą ir jisai, ir jūsų kalba, pasakė, o žinote, kad Petarburgas yra miestas su nenuspėjama praeitim. Ir man buvo labai keista frazė, bet tai, ką jūs dabar šnekate, kažkada aš prisimenu šitą frazę, ta prasme, nenuspėjama praeitim, jinai gali būti vienokia, gali būti kitokia. Faktai nieko nereiškia. Galbūt? <laughs> ne, nu tai turbūt yra ir vėl. Visada tą praeitį labiau nuspėsi, kad kiek galint apriepsit daugiau faktų. Jeigu yra tavo tiesa remesi tik tai kažkokia grupė faktų, o tu tyčia ar netyčia, kitų nežinai, o jau labiau dar blogiau, jeigu juos tu sąmoninkai apieini, tai yra nu, prasta istorografija. Tai štai, kuo daugiau apriepi, tuo geriau. Bet ir tai, aišku, koks nors, sakykime, Nenuspėjama istorija. Tai ir vienas yra nenuspėjamas istorijas. O apie tuos faktus kalbant, pas turbūt bjauriausias, pavyzdžiui, aktoriams būna klausimas, kadangi mes apie teatrų kalbam, kaip jūs išmokstate tekstus, kiek, kaip jūs išmokstate tiek teksto, kaip jūs atsimenate tiek faktų, kaip jūs renkat informaciją, kokia yra jūsų virtuvė, kaip atsiminti tiek faktų. Man čia šiek tiek keista yra, kad taip žmonės kartais sako. Kaip tu tiek atsimeni faktų? Tik man atrodo, aš neatsimenu tų faktų. Mano tokia netgi deklaracija yra, kad, pavyzdžiui, vadovėlius kai kuriu. Kad penktokams reikia parašyti vadovėlių, be datų. Aš norėjau paklausti tą klausimą ir galvoju, reikalingos tos datos, tas zubrinimas. Nes jisai vis tiek būna zubrinimas, samoningumo trūksta. Tai yra žiauriausias bėdai istorijos tiek mokymo sistemos, tiek mokytojų. Jeigu verčia vaikus zubrinti, vadinasi, kai kuriems tai darosi blogai. Arba turi būti intriga, nes aš atsimenu, jeigu apie Jo Gailą ir Jedvygą, atsimenu todėl, kad mane suintergavo faktas, kad kai buvo vestuvėse, dvygai buvo 11 metų. Na, nu, gal 3. Pat... Na, nu, bet nedaug. nedaug. <laughs> Man atrodo, kad kažkaip 11, o, o jam 39, 30 metų skirtumas, įdomu, ką šiais laikais apie tai pasakytų. Tai, Bet ar jums ir... Aldonai netrodo, kad dar įdomiau, kad jo, jo gaila pirmoji su nausis laukys 78 nerių? Tai, čia čia, tokie, dar, dar, dar tai verčia bijoti istoriniais faktais <laughs> užrašytais ir klausyti klausimą, kiek tai užrašyti faktai iš tikrųjų yra tikri, kiek to reikėjo kokiam nors įvaizdžiui sukurti, arba kiek tai buvo patogu politiškai ir taip toliau. Čia turbūt yra diskusija be galo. Be galo, čia be abejo. Kalbant apie moteris, turbūt kiekvienas, jeigu paklausom, kokia Lietuvos istorija yra žinomiausia moteris, irgi pasakytų Barbara Radvilaitė. Bet jeigu gilinantis į jos pačios kultūrinį arba ir kokį nors politinį indėlį, tai lygiai ta pati intriga, kuo jinai yra įdomi ir kuo jinai yra populiariai, ar savo tuo asmeniniu gyvenimu, kuris vertas, na, nu, meilės romano turbūt, tos visos, kiek jinai pirmą kartą 17 ištikėjo, našle tapo, našlaitė tapo 19 ten ir žygim buvo slapta, slapta, neištikėjusi. Ir tik po to visi šitie įvykiai, jie ją padarė populiarią pačią žinomiausią moterį Lietuvos istorijoje, ar jos indėlis į kultūrą? Na, jūs, pirmas vėl teiginys jūsų teisingas, yra indėlių kultūra, kažkokia jų dar nėra. Būtų, o jo labiau politinės veikėjai, kaip kartais pas mus buvo norima, nu ir netgi jos agrušo dramai, ar galima iš principo to yra. Tai nu, irgi ne politinė veikia. Ja naudojasi brolis ir pusbrolis. Rudasis ir juodasis. Naudojasi. Žemiausia dabar barboros tirinėtoja Raimondas Ragavskinis sako, begėdiškai. Begėdiškai. Man labai patiko. Priemonė. Raimonda, tai yra priemonė spręsti politinius reikalus. Užverčiatais, norais, kog, ką, ką dabar jį turėtų išpešti žygimant augustus. Kitokia yra radvilų politikos auka. Per ją nori žaisti, o pati yra meilės heroja. Ir aš, žinoma, savo visą pamiršau dėl jūs. Šitą reikia turėti galvoje. Tai, žodžiu, yra istorija pateikia dramą, kuri yra net kur nereikia. Taip, taip. Drama yra taip. pati. Tai kaip ji nebus pati populiariausias istorija, Lietuvos istorija. Tokių nesimėtų siužetų per istoriją. Mes pakalbėsim apie jūs, apie moteris papietraukėlės. Pasaulius pagal moteris. Jūs klausotės žinių radio laida Pasaulius pagal moteris, Ašalda Navilutytė ir svečiuose pas mus Alfredas Bumblavskas. Ir mes kalbam apie moteris. Tai kokia moters asmenybė jums yra įdomiausia Lietuvos istorijai? Nu turbūt, ką kurią dabar ir ką tik paminėjom. Varbuo, ar dvi naitė turbūt. Štik jos. Netgi ta lygos istorija, netgi jos tie, mes iki galo net nežinom, kas ten buvo, kokį, su kokia ataka jį susidūrė, tiek iš Lietuvos, o jo nekalvo apie Lenkiją, kokie paskviliai ir kokie apie ją buvo. Radvėl juodasis net samdė tarnus, kad gamdytų plakatus. Įsivaizduokime dabar, Gediminų prospektį. Randi hmm. savo atvaizdą kokį nors, Aldoną, ne? Tai vis dėlto, jeigu istorika iš tikrųjų sako, kad irgi įdomiausias meni, bet tai ne veltinai yra pati žinomiausia. Aišku. Aišku, žodžiu, yra, visų pirma, Lietuva pasirodė čia pati istorija kaip toks nuo be apie bendrinančiausias vertinimas. Pasivijusi Europą. Hmm. Nes vis tiek krikšto vėlavimas tai yra didžiulė netektis kultūrai prarandam ryšį su so antikos civilizacija, o per krikščionybę tai eina. Čia neprikočia, pat, tarkim, pati ta religija kaip tokia. Ar, ar, ar į laikų atvyksta pas mus civilizacinis lokomotyvas. Čia taip yra. Tai štai po šimto metų po krikšto, reformacijas, Abromo kulviečių, ant jo pečių mažvidas išauga, Va, renesansas, ir štai renesansinė tiksliai atitinkanti vos ne žmogaus vaidmens išaugimo visuomeniai ir pačiu istorijai kriterijų atitinka. Melės istorijai yra, nu, gali sakyti, tipiška renesansinio vertinimo dalykas. Ir štai Lietuva turi puikią istoriją, puikius herojus tos tokios dramos gyvenimšku. Tai Barbara Radvėlėtė, mes žinom šitą istoriją, žinoma, sakykite, ar daug yra buvę moterų Garsų vyrų žmonų pilkųjų kardinolų. Nu irgi šalia. Vėl su ošvienį. Taigi, juk jau, jau gėjų gandai, kad galbūt jį net nuodite, barbor. Taip. Mes tai žinome gal, iš traumos. Gandų galėjo būti ir tada, kad gali būti nuodite. Ta prasme, jį, jį net pati galėjau kažką galvoti ir nujausti. Atrodo, kad taip nebuvo, bet, bet vienai per kiek to tokio įtampo gėrant. Štai, tokiu pilku, kaip Bona, tai čia apskritai asmenybė. Didžiulė, tai žymas senasis, žymmatogus Dievas, tai jis yra sumanus valdovas, apskritai paėmus, bet dar turi ir tokią damas šalia savęs. Tai kur jau? Bona iš principo sukuria Lietuvos žemės ūkio sistemą. Dama atneša renesancinę, pavadinkime, tvarkos supratimą į Lietuvos kaimą. Matininkus išūkdo, bonus dvaruose. Ir po to visą valstybę permatuoja ir perstumdo. Tai čia didingas medybas, kad tai paėmus. Ir dar turint galvoj, kad jos e, tiesiog jie susijusių kokį nors Leonardo da Vinčiui, kuris tapo jos tėvų pilį. Ir ten, kol maža buvo, ji dar turėjo matyti Leonardo da Vinčiui. Ne, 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 tam pasauliui, renesansiniam, po to barokiniam, Boguslavų Radvylos kelionės po trijų muštėtininkų, D'Artagnanų Prancūzija, klupdymas pirmųjų Prancūzijos špagų. Tai čia nu, Lietuva dalyvauja pasauliui. Lietuvagi tuo pačiu metu, žiūrėkit, Rudami nakinijoje. Adomas Karolis Kurcijus New York'e, pirmasis Latinų keliauninkai kokie. Radvilaitis. Kas bus Radvylos juodojo, tai reiškia jos pusbrolio sunus, Kristupas Radvylos našlaitėlis, nuo garsusis pirmasis keliauninkas į šventąją žemę, Jeruzalį. Aš tai va, Lietuva tampa pasaulio dalimi ir, ir, ir barvoras užgymant yra to pasaulio dalis. Laida mus eina į pabaigą, noriu paklausti, ant kokios literatūros jūs užaugot, kokia literatūra jūsų žūgina? Ir ar grožydė ar istorinė literatūra turėjo įtokos jūsų pasirinkimui? Tai, kas darote dabar? Turbūt turėjo. Pirmiausia, kad aš kartą stebiuosi, man dešimtų metų progą mokytojai man padavanoja įsimanytis aukštųjų šeimų likimą. Aš žinau, kad aš ją perskaičiu, man buvo labai įdomu. Tačiau aš jau dešimties metų. Sivanaitytė. Nu. Dabar nepriverstumėt dešimt metų ja, skaityti nu, tą gramatiką. Kai būnu dabar pag, pagėgiuose, glonėnose, tai visada tą prisimenu. O šiaip aš baigiau Matžiamaitės gimnaziją, kur aš turėjau labai gerą humanitarinę programą. Šešios Lietuvos mokyklos tokios te tai buvo. Su latinų kalba ir su humanitariniu dalyku sustiprinimu. Vidurinė mokyklė su latinų tai, kalba. Aš latinų tris metus mokinomis latinų kalbą. Galiu perduoti linkėjimus savo latinų kalbos mokytojai. 94 metų. Šešių kalbų poligloti, Janina Kochanuskaitė, Sadislava Kochanuskaitė, tai o šalia buvo literatūra. Ir mes skaitėme jau apie Periušo nekalbų darininkus, tai buvo tada modernizmų metmenys, Šepečio, tai dalė mums buvo, o literatūra kokia buvo? Kamiumaras, Sartro žodžiai, Goldingo mūsų valdovas, iš to rašinius rašym. Tai va, mokykla nu iš tikrųjų išaugdė. Na, nu aš grįšiu manį pagarbą aukštai elitiniai kultūrai. O kas pasakytumėte apie savo studentus dabar? Nu, puikiausių žmonių yra. Atė, atė, atėjo laikas mums taip palengvėjo informacijos rinkimas. Ir tai ir galbūt yra kažkada mes pajusime, kad yra turi minus, sine. Pusę. Bet šiaip yra, žmonės yra be galo imlus. Jie dabar tada jau tu ne, nenustebinsi kokiam nors pasakėlėm iš tribūnos. Tu turi būti kartu mokytis. Jie turi galimybę viską patikrinti. Taip, ir, ir, ir pačiam dėstytui tada, kas Taip. belieka, kartu Taip. mokytis. Nieko daugiau. Tu negali būti pranašas, kad tu žinai viską. Taip, ideologija tu, tai būtent. Neberia tribūnos, nuo kurios tu gali drąsiai eiti. Ir kuo esi dinamiškesnis, no simlesnis, tuo nu, aš viliuosi, kad dar sugebu, suspėjau. Tai kokia jūs matote Lietuva po dešimties metų? Kai jaunimas užims valdžią. Uh. Uh. Nu, jeigu, tai kokie, jeigu bus tokie politikai, jeigu nebus didysis kaimynas, ne, suturtys, jeigu mes mokėsime apie jį arba gerai, arba nieko kalbėti, ir jis neiškries mums pokštų, tai Lietuvas kreisis ir aš manau, kad jau dabar esame pasiekę tą dinaminį dešimtmetį, kuriame koks buvo prieš karį. Meilaučytės pergalė prieš Rusiją ir Ameriką, kai Lietuvos tris paliva aukščiau, amerikonų vėliau, o Rusų man tai yra milžiniškas simbolis. Ir tada mes turime ir vyti Kanarose, tenerifiai vyti ir ten vyti ant eurų. Man tas labai simbolis, turim independensą, turim sąjunginių kokį istoriją, niekada neturėjom. Žodžiu, yra daugiau padaryta tame kontekste. Dabar tik tai, aišku, ta tragedija, ta demografija yra žmonių tas išbėgėjimas. Bet ir čia turbūt reikėtų kažkaip kitaip. Nu, Facebook'as pasidarykim nacionaliai. Ir visi būsim vienam, vienoj krūvoj. Ir nesvarbu, kur gyvens. Tai va, jeigu taip būsim, tai tada susikursim normalią visuomenę, kurioje kurioj, kurioj nereikia delytinti laukų išparyti. Va, įsivaizduokit, kad tokia mes galim susikurti visuomenę, kurioje tu nori, kad kiekvienas tavo nacijos šalies žmogus yra tavo draugas. Jo nereikia užblokuoti. Tai turėsit normalį visuomenį. Ačiū už pokalbį. Ačiū, kad atėjot. Laimingai. Čia žinių radijas. Likite su mumis.